Sveiki! Gana dažnai žinomais fotografais tampa visai kitų profesijų žmonės. Šį kartą kalbame su vienu iš tokių. Kviečiu susipažinti su veterinarijos gydytoju iš Panevėžio rajono Algimantu Luža, kurio parodą pasipuošti norėtų jau ne viena įstaiga. Iš Plungės kilęs šiuo metu Panevėžio rajone gyvenantis ir dirbantis veterinarijos gydytojas Algimantas Luža teigia, jog pomėgį fotografuoti turi jau seniai ir tai paveldėjo. Pasak Algimanto, jam labiausiai patinka būti pristatomam žmogumi, mėgstančiu gamtą ir dirbančiu gamtoje. Tad joje būdamas ne vieną fotoparodą parengęs veterinarijos gydytojas stengiasi neskubėti. Ta pati rekomenduoja ir kitiems. Pati pradžia buvo, kai krikšto tėvelis, mamos brolis, padovanojo man fotoaparatą, tai buvo turbūt 8-7 klasė. Anais laikais, viena fotoaparatas, iš pradžių nelabai sekėsi, reikėjo pačiam išmokti ir filmą, kasetės ryškintis pačiam viską. Bet armijoje patekau, dar tarnavau šiaurės laivynę, sovietinė armijai, tenai pramokau, buvo gerų lietuvių daliniuose, pamokino šito ir tą fotoaparatą man padovanotą palikau tolesniam kareiviam kartai. O po to visą laiką fotoaparatas pas mane būdavo. Bet tik... Taip, draugai išmokė, lietuviai, kurie kartu tarnavo. O šitas menas, aš vadinamas gamta, stebėsina nuo pat mažų dienų. Pas senelius kaime bėgdavau iš namų, iš miesto pasinėjęs. Tai praktiškai gamtoje ir užaugau. Pažįstu visus gyvūnus praktiškai. Įdomu stebėti. Stengiuosi visą laiką laikytis tokios nuomonės. Gamtoje negalima niekada niekur skubėti. Yra savi dėsniai. Jeigu per dieną aš jau padarau nusižengimą, praeinu 500 metrų miško, reiškia, teritorijoje, tai jau nusižengiu, reiškia, nematau nieko. Tik paveiksluoju. Šiaip pamatyti pačią gamtą, per dieną užtenka ir 100 metrų. To pakanka, kad pamatytum viską, kas yra įdomu. Nors iš armijos grįžęs Algimantas fotoaparato neturėjo, potraukį fotografuoti jautė, tad įrankį gražiausiams akimirkoms fiksuoti teko nusipirkti vėl. O šiuo metu, net ir nesisiūlydamas, Algimantas Luža vis dažniau kviečiamas parengti personalines parodas. Mano specialybė leidė greitai uždirbti tos rublius ir aš turėjau visą laiką jį. Nu, aš taip labai jau niekur čia nesiviešindavau. Tekdavo šito iš pono Bardavą. Visien reikėdavo patiems ryškintis tas juostas, pavyzdžiui, nuotraukas daryti viską. Bet pakankamai albumų yra nemažai, iš šeimininiuose albumuose to pakanka. O čia 11 metais, kai pradėjau dirbti Krekenavos girininkijoje, tai jau pamąsčiau, kad vis dėlto reikia kažką rimčiau. Parodžiau iš pradžių draugam, pažįstamiem. Pirmiausia, vertintoje buvo žmona, aišku. Nu, sako taip, kažkas čia panašaus išeina. Ir Panevėžy teko garbė susipažinti su turi fotostudiją Janina Karpavičienė. Daviau jai įvertinti savo šitą, ką aš čia turiu pribaigslavęs. Sakė, pirmin vaikinė, griebėm į darom. Nu, tai dabar jau praktiškai metai laiko šitaip bandom. Pasidaryti iš pradžio savam ratui, Krekenavos regioniniam ir Krekenavos gimnazijoje pirmos parodos buvo. Mokytojai vertina gerai, vaikai irgi. Regioniniam po šiai dienai kabo paroda. Veterinarijos akademijoje LSMU Lietuvos sveikatos mokslų universitete pas kanclerį Žilinską nuvežta paroda. Bijau panaudoti apie 50 turbūt, nes kiti metai mūsų jubilėjinė 80 metų. Buvom ten peršnekėję, o sako, būtų gerai turėti būsimiem veterinaram susipažinti su tokia gamta. Ir trečiadienį išvežu dar kitą parodą į Vytauto Kauno universitetą, dar vienai parodai. Medžiaga paruošta, va taip biškį plečiuosi. Nežinau, aš pats save šiek tiek kritiškai vertinu. Dar ne viską, tobulybė ribų nėra, bet kai kurios nuotraukos
verčia susimastyti, atsižiūrėti ir įvertinti gamtą. To, ko mes nematom, prabėgdami, ar kaip žmonės sakom, ypač lietuviai, nuėjome į mišką paaugauti ir pagrybauti. To nepakanka. Nu, labai įdomi ta mūsų Lietuvos gamta. Su lenkais, su vokiečiais, čekais teka šnekėtis, tie patys kazakai, Kazakstane, važinėjus. Tai sakė, jeigu atvažiuosi su prastu fotoaparatu, mes jums neleisim fotografuoti. Nu, taip ir gyvenu gamtoje. Pasak Algimanto, kai kurios nuotraukos jau tapo dokumentika, kurią galbūt kada nors išvysime ir gamtos mokslų vadovėliuose. Geriausios nuotraukos išeina, reiškia, sekundės reikelė. Sustoja, akis užfiksavo, objektyvą pritraukė. Šiaip specialiai nesėdžiu, nedabuoju. Nu, nebent mažus paukščiukus išsiritusius, šiemet pastebėjau lingės, nendrinės lingės. Nužiūrėjau, kur jinai susisukusi lizdą Krekenavos regioniniam tvenkinį. Mačiau, kaip susuka lizdą, kaip sudėjo kiaušinius, kaip iš kiaušinių rytosi paukščiukai, kaip jie augo. Ir po to paskutinį dieną išskrendant atsisveikinom su trim jaunikliais, kai jau subrendė, palydėjau gyventi laisvėje. Vytauto universitetui prašė genetikas Algimantas Pavalskas, kad būtų savo visą ciklą. Laukio visą šeimyną, tai klau visą vasarą. Nu, yra čia tokių. Nu, reik pasidėti. Žmona dažnai klausia, ar pavalgiai? Antras klausimas, ar išgėrė vaistus? Nes praktiškai laiką turi ir sėdi gamtoje, nes aplamai aš skaitau, žmogui reikia būti gamtoje, reikia. Jinai atpalaiduoja, išvalo, ne tik mintis, bet ir pačią sielą. Pailsi, paprasčiausiai žmogus gamtoje, nu ir gauni teigiamą adrenaliną stebėdams, ar gyvūną, ar kirmėlytę kokią. Kad ir tas pačias skruzdėlės stebint to, kiek įdomybių yra. Nu, ne visiems čia ir įdomu tokie dalykai, bet manau, gamta negadina žmogaus. Gydytojo teigimu, fotografija niekada netrukdė dirbti. Ir fotoaparatas jį lydi visur, net į iškvietimus. Ir tai niekada nepabosta, kadangi ši veikla kaskart yra kupina naujų atradimų. Man nesusigadina nei darbo laikas, nei darbo ritmas, praktiškai kaip tik padėjo viską sudėlioti visus darbus taip, kad lieka laiką ir darbo, ir šeimai, ir padaryti nuotraukų. Tai dabar pakankamai svarbu, ar? Nu, praktiškai šalia yra vaistų dėžės, čia modanas vadinamas, ir fotoaparatas praktiškai visą laiką. Nu, būna tokių momentų, kad reikia sustoti, jungia avarinį ir bėgi į mišką, kažką pamatęs, man paikstuoja, yra tokių momentų. Kad ir va tos vorus, Lietuvos perlai, matysit, tai yra mano kelias, o čia šiandien pakabinau. Praktiškai reikia juos paikstuoti labai anksti ryte, kai pradeda tekėti saulė. Po to gali juos paiksluoti, kiek nori, šito efekto jau nebepamatys. Reiškia, šitie rasos lašeliai, jie būtent tuo momentu formuojasi labai gražius, kaip krištoliukus, ir duoda labai gerą atspalvį. Spalvų gamą galime išgauti, net pats tas voras, ir tai turi visiškai kitokią savo spalvą. Nu ir esybėjo, vorą esybėjo. Nu, aišku, reikia pamatyti. Praktiškai kiekvieną dieną, kiekvieną kartą paikluojant bet ką, ar gėlę, ar vabaliuką, ar paukščiuką, to paties niekada nepamatai. Visą laiką vis mokiniesi ir stebėsi, kiek žmonės yra nutolę mūsų žmonės nuo gamtos. Jinai turi didžiausią turtą mokintis iš gamtos. Praktiškai bėga, kaip bėga mūsų lietuviai. Ir šito nepastebi, man kažkaip keista. Nu, dažnai mane ir vadino, sako, visiškai jau pasenai ir nuplakai.
Nu, bet aš kai žiūriu padarytas savo pats nuotraukas, man atrodo, kad nusižengimą didelio gamtai nepadarau. Paeksluodams jos, pavyzdžiui, ir pačioj gamtoj gyvūnai, kai dažnai vaikštai negazdindamas jo išlėtas stebės, jie toleruoja tave, paprasčiausiai toleruoja ir jie ir maitinasi, ir čiulba, ir žiūri, ir vaikus maitina. Šitą paikslavau ir kėlės šeimyną, ir strazdo nendrinio. Atsinešiau gražiai kopėčias, tokį trikant pasistačiau. Tokiam lygiai kaip lizdas atsisėdau. Nu, iš pradžių tėvai mane biškį atakavo. O po to aš dvi dienas laiką turėdams atvažiuoju, atsisėdau. Jie maitina, va tai yra. Kaip strazdas maitina savo jauniklius, atnešė berlytę. Va, su momentu nupaikslavau. Jie mato, kad aš nekreipiu dėmesį, nebaidau, ramiai sėdžiu, o tas praksėjimas neduodė, jėgas įtis tokiam nedam. Šeštas pojūtis, tas vadinamas gamtoj, jis labai greitai viską sustato į savo vietas ir visi sako, kodėl tu nemedžioji. Sakau, nu, man ir specialybė neleidžia kažkaip tai šito daryti ir nėra būtinybės. Yra kas užsima tais dalykais. Nu, aš nieko prieš tos medžiotus, kad tą laiką pusiausia yra gamto ir taip toliau tos dalykus. Bet ir čia yra visokių daug minusų mūsų Lietuvos medžioklės ūkis. Labai. Algimantas Lūža teigia, jog visos nuotraukos yra natūralios. Dirbtinių kadrų kūrėjas nerežisuoja ir džiaugiasi, jog šiuo pomėgiu užsiimti leidžia šeima. Čia nieko nėra dėliojate, nes aš net nepagalvojau tokio dalyko, kad reiktų man kažko tai ar nuskinti, ar padėti, ar dar kažką tai daryti. Paprasčiausiai, kai stebi gamtą, matai iš karto čia. Gražiai pačios gamtos sukurti visi tie dalykai. O kam šito reikia? Nu, yra gėlių puokščių tie tokie salionai, kur kūrė puokštės, vestuvės, jubiliejinės. Nu, ten suprantu, gal jie skaita, kad ten yra didžiulis menas. Bet aš šiaip sakyčiau, kad čia yra piniginiai reikalai. Viskas iš natūros ir tenka ir į vandenį pastatyti įsivridus, tenka ir pagulėti vieną kitą minutę, apsimetant vien tik tai medžių stoblių kažkokiu, tai kad paukščiukas turi netoli lizdą, nu pagulėti, viskas dalykai užpuola ir į kandą, bet iš principo tas atsiperka. Geras adrenalinas, malonumas ir kaip to padarai nuotrauką. Nu, kažkaip tai toks savotiškas atlyginimas už tai, ką gamta tau dovanojo ir tu galėjai pateikti žmonėms. Nežinau, aš labai dėkingas mūsų merui Žaguniui Povilui. Jis buvo atidarime pas mane Krekenavos regioninėme, jis paprašė labai gražiai ir mandagiai sakė, jeigu tu neatvažiuosi čia su paroda, tai skaityk, kad aš tavęs kaip veterinarų nepažįstu. Nu, buvo didelis įvertinimas žmogaus, kuris irgi gamtoj dažnai būna įvertinu šitą dalyką. Esu dėkingas už tą postumį, kad atvėt leido čia tą parodą padaryti. Nu, kaip jauties šiek tiek o įvertinti. Didžiausiai vertinimas yra šeimos, kad nedraudžia šito dalyko. Dukros patenkintas, vieną pakevičiai čia gyvena. Kita Vilniuje dirba Bernardino sužento, irgi tenai premiau rašytojai įskirdžiau. Mano visą gyvenimą toks darbas yra nestandartinis. Kelios ir šeštą ryte, ir ketvirtą nakties, ir dvyliktą nakties. Ypač vasaros metu praktiškai nakties nėra, tai ar aš važiuoju nupaiksluoti kokį kadrą padaryti. Bet šiaip specialiai
nevažiavau labai anksti, apart vat stebėsenos praeitais šiais metais laisvė gyvenančių stumbrų stebėsenos programai dalyvau. Tai teko numažiuoti po dažnį rytais stumbrų. Yra panoraminės nuotraukos, visi sako, montažas gal ten tų nuotraukų. Yra natūraliai viskas veiksmas. Veiksmas pagautas tuo momentu, kada laisvė gyvūnai elgiasi natūraliai ir tik laisvės stebint stumbrus teka. Anksti ryte arba vėliau vakare nuvažiuoti specialiu. O pačioj gamtoj užtenka to malonumo. Tik pamatyk, pastebėk ir turėk noro šitą dalyką padaryti. Nereikia. Nu, yra žmonių, kurie specialiai to užsiminėja. Aš stengiuosi užfiksuoti ne tik tai tą momentą, kaip gyvūnas gamtoje natūraliai elgiasi, bet ir biškai žiūri į tą meninę pusę. Nu, kad kažką tai parodyti, kad kas iš tikrųjų daros pas mus Lietuvos gamtoj, kad ir, pavyzdžiui, kodotojai zylė gyvenantys tarp eglių, ir pritemėlė tokie būna ir viskas, bet išlenda po saulės spindulėlis ir o to momentu, jeigu pamatai, tarp tą zylutę ar kitą paukštelį, šitie dalykai labai džiugina, savai. Viską turi žmogų suprasti, jausti, matyti ir žinoti. Nu, reikia pažinti gamtą. Labai jau. Ir šitą jums padaryti leido, pažinti gamtą jums leido mokyti, ne? O pati fotografija, ar kažkur tai mokytis, ar pat lankos, ar važiuos pat fotografą. Mano pojūtis pat savaitę. Taip, nežinau, dukros buvo nupirkę. Pasimokyti važiuoti į Šiaulius kažkokie tai kursai pradžiai. Bet man rodos, kad jinai buvo tik tai apgaulė, išsiuntė pinigus, taip ir neįvyka. Nežinau, aš turiu pažįstamą ir vat, fotostudiją turinti Nina Karpavičienė. Jinai patarė, pasikonsultuojam. Čia kažką tai išradinėje daug nereikia. Nereikia nusiminti, jeigu kadras nepavyko. Kadrų. Ne visi iš karto. Būna taip, kad per dieną padarai 200-300 kadrų, o paimė tik vieną. Tinkantį, kur natūraliai, o gaunasi tas vaizdas to, ko norėjai. Tai pakankamai optimistinis požiūris. Tai aš nebūčiau veterinaro gydytojo, jeigu būčiau pesimistas ar dar kažką. Visada važiuodams ar gydyti, ar į gamtą palsėti, aš kaip vadinu. Tu nusiteiki save, kad viskas bus gerai. Nu, padarai tą, kas įmanoma padaryti, o po to jau. Toks mūsų gyvenimas. Vietoje itin gerbiamas veterinarijos gydytojas teigia, jog nors lig šiol vykusiose parodose dominuoja žaluma, tačiau fotografuoja jis visais metų laikais, tad kitos parodos bus kitokios. Ne tik žiema, yra pradinės nuotraukos darytos pavasarį, anksti pavasarį, kaip yra tų, bet dar to nepribrenda. Turiu pripaislavęs labai gražių gamtos įdomybių, medžių tie gumbai vadinami, sudžiuvusios nuvirtusios šaknės, šakos, įvairios, ten ir prieš istoriniai žvėris matosi, ir bėgantis, ir sėdintis. Nu, yra tų, bet Karpavičienė sakė, da palauk. Pirmų parodom žmonėms tą, ką tu čia turi gyvą, o po to galėsime prie tos jau negyvosios gamtos. Algimantas Lūža pripažįsta, jog sulaukti kvietimų surengti parodą malonu, tačiau nepigu. Be to parodos sėkmę itin lemia ir jos įforminimas. Prašau parodą padaryti. Vienintelis dalykas nėra rėmelio. Nuotraukų būtų, nežinau, gal kitą metą gal papuls ir tenai. Irgi didžiulė turi posėdžių salę. Kabovo tie stendai, jie plikė. Yra nuotraukų. O pačią vien nuotrauką pakabinti, nu, nėra to vaizdo tokio. Su mero padėjėjo čia prieš savaitę bandėm irgi ir pigiau padaryti, jinai norėjo ir daugiau, sakau, nebus jokio vaizdo. Bus paprasčiausias rėmelis ir rėmelė kaip paprasta nuotrauka. Šį yra prie kino teatro. Garso yra ta
ir jie minimo tą studiją. Paėmėm kelių trimelių, atvežiu, sakau, aš taip. A, tada sutiko, viskas gerai. Nes pati nuotrauka, pačią nuotrauką, reikia žinot, kur ją pakabinti, kokiam dydį, kaip ją įforminti. Nu ir sudėlioti daug maž, kad žmogui būtų įdomu žiūrėti. Pastaruoju metu vis populiaresnė tampa mobilografija, kuomet kadrai įamžinami tiesiog mobiliojo telefono paspaudimu. Algimantas Lūža teigia, jog tokios praktikos nemėgsta. Ne, iš mobilaus telefono nuotraukos geros nepadarysi. Jau čia, nu, žmonės, kiek žinau, žmonės, kurie turi fotostudijas ir daro nuotraukas, daro tiem žmonėm į albumėlius ten ir viską, bet padaryti parodai nuotraukų praktiškai, nu, nėra tos kokybės. Ne tam skirtas tie aparatai, kad padaryti šitokius dalykus. Nu, čia jau kiti niuansai. Man bitės, bitė atsiuntė irgi ten tą planšetinį vadinamą. Internetu panau pasinaudoti viską. Pamėginau aš ten, nu, rodos. Nu, iš prepato tai pritraukti didelį vabalą nupaikslavo. Tai gal te kažkas puikia. Bet daryti, pažiūrėjau, kalendoriam, ten, reklamam kažkokiam stendam, ten per daug ryškų viskas, per daug aišku. Didžioji dauguma, kiek teka, aš nekeitis, kurie daro tos užsakymus ir siunčiu tas nuotraukas, ten viskas ant tiek išryškinta. Sakau, jūs vyrai ir merginos turbūt nebūtų normaliose tikrose parodose, kur buvo piešiami 15, 16, 17 amžių paveikslai. Kokia, reiškia, spalvų gama, kokia yra. Ten nėra visą laiką, kad ten būtinai turi būti ryški. Ten viskas taip suderinta, kad ir čia yra kaip paveikslas mano nuotrauka. Ir aš išryškinu būtent ne patį paukštį, pavyzdžiui, bet va, įsižiojimą, ne? Aspektas. Reiškia, aš laukiu tavęs ir mane pamaitinklas. Voras pasiruošęs, voratinklį, jis apeina, apžiūri savo tą teritoriją, jis kaip tas karžygys, bet kokiu momentu ir pasiruošęs ginti savo tvirtovę ir naikinti prieš, plus pasimaitinti. Aš šito, tokios mano mintis, žiūrinti nuotrauką. Aš stengiuosi, turiu vieną ir objektyvą specialią tokį, kaip sako foto specialistai, biški pagadinta, kur aš galiu modeliuoti. Tą, ką aš noriu pamatyti, aš tašką išsiriškinu, o daugiau padarau. Jeigu yra spalvų suderinta gama, aš tą kadrą ir padarau. O šiaip daryti vestuvinės nuotraukas nesiruošiu. Ačiū, kad šį pusvalandį praleidote kartu, o kitoje laidoje dvi visiškai skirtingos asmenybės ir du visiškai skirtingi, bet įdomus pokalbiai. Iki!